By virtue of the authority vested in me, I do hereby call to order the 103rd meeting of the Batman Mystery Club. Спекас квяся, не испеей. Лилиос, лепус, веей? Не. Taip kvepia приемцы и кирпеей. Taip kvepia вакарас сапне. Žiūrėki, linija pro stiklą, praėjo posūkį tylių, rami šviesa pro švelnią myglą, čiurlena pieno upelių. Žiūrėki, sninga, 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 žiūrėki, baltas sodas minga, nugrimzdo žemė praeity, įspėkas eina, neįspėjai, ateina princai ir kirpėjai. Balti karaliai ir kepėjai. Ir šlama medžiai apsnigti.